geriausias Instagram profilis? Kas daugiausiai kelia nuotraukų ir tau labiausiai patinka? Daugiausia nuotraukų? Nu, arba tau gražiausia. Iš žaidėjų? Nežinau, gal Fiodoras daugiausiai deda. Arba Kuklys daugiausia deda, nežinau. Mantas Kuklys. Tai be abejo, Mantas Kuklys. Kodėl, patinka jo keliamas nuotraukos? Ne, patinka kaip jis dirba. Manto Kuklio. Kodėl? Ne, meluoju, Šetkaus. Kodėl? Labai stilingos, gražios nuotraukos. Stilingiausias tikriausiai pas Šetkų. Gal Ernestas Šetkus, nežinau. Vėliulis. Ernestas. Kodėl, ką jis ten tokio gero kelio? Paskutinė nuotrauka prie Raudonojo aikštį, pažiūrėkit ir ten pamatysit. Vėliulis, sakyčiau, Ernestas. Dažnai kelia, dažnai atnaujina nuotraukų. Patinka tavo nuotraukų? Jo, visą laiką palaikinu. Vėliulis? Mikuckė. Kodėl? Įdomias nuotraukas kelia. Toma Mikuckė. Kodėl? Jėkingiausias. Justo. Kodėl? Gražiausios nuotraukos. Janaševskis. Kodėl? Įdomiausia. Nežinau, nes jis mano kambariokas. Aš manau, kad Rolandas Baravykis. Kodėl? Nežinau, jis aktyvus. Baravyko. Kodėl? Nu, nes, sakiau, nesąmonių prikelia jokingų nuotraukų.